Sveiki, labas vakaras. Nu ką, pergalė sunkesnė nei tikėjomės, su visa pagarba varžovui. Manau, esam geresnė komanda. Daug kas šiandien nesigavo. Vardant teisingumo tikrai reikia pasakyti, kad kai kurie žaidėjai pradėjo šalia. Kai kurie žaidėjai tikrai pasinaudojo savo šansų ir po galbūt prastesnio pasirodymo Eurolygoje tikrai pasirodė neblogai šiandien. Jautėsi gera energija. Norėtųsi brandesnio žaidimo. Ir šiaip, bet sakau, taip pat daug ką norėjom šiandien pasiekėm. Pasiekėm pergalę. Nenuvarginom žaidėjų prieš dvigubą savaitę. Ir tiek. Trenerį Keis Riversą šiandien gan dažnai draskė varžovų gynybą prasiveržimais. Ar tiesiog rungtynės tai diktavo, ar tai yra prašoma iš jo? Prašoma yra iš kiekvieno žaidėjo lygiai tas pats. Būti agresyviam. Aš neprašau iš vieno žaidėjo, kad tu tik tai verštumės, iš kito, kad tik tai mestum. Negali žaidėjo prašyti tokių dalykų. Manau, kad yra svarbiausia, kad žaidėjas norėtų būti kuo daugiau visapusiškas, kad norėtų, kad varžovas jo neišstudijuotų, kad aš tik tai ar veržikasis, ar tik tai aš metikas, ar tik centruotojas, ar kažkoks. Reikia krepšiniai būti kuo daugiau universaliam, taip kad iš kiekvieno žaidėjo mes to prašom, netgi Karolis, kuris yra labai išreikštas metikas, per treniruotės tikrai pradėjo žaisti greičiau, pradėjo veržtis, taip kad, sakau, visą laiką mes stengiamės, kad mūsų žaidėjai tobulėtų. Man tai yra svarbiausia. Nelabai dažnas vaizdas, kad jūsų komanda išmeta daugiau tritaškių negu dvitaškių kaip šį vakarą. Irgi koks buvo to planas, kodėl tai buvo daroma? Pakartoju, nėra jokio plano mesti daugiau tritaškių ar mažiau. Planas yra žaisti agresyvų krepšinį, dalintis kamoliu, išpildyti detalės ir kaip toliau. Jeigu varžovas tau leidžia išsimes 40 tritaškių, metam 40. Jeigu varžovas leis 60, metam 60. Jeigu varžovas Eurolygoje leis 10, metam 10. Žaidžia dvi komandos. Per abiejas rungtynės tiek Šiauliuose, tiek šį vakarą. Rokas Gustys gerai atrodė prieš jūsų komandą žaisdamas. Kuo jisai pasižymi, kuo jisai tinka žaisti prieš jūsų komandą? Nežinau. Su tokia gynyba, kokią naudojom šiandien, labai sunku, kaip jis gali padaryti tokius skaičius prieš mūsų aukštus, bet gal šiai dienai jisai ir kažkur geresnis už mūsų kai kuriuos žaidėjus, nes kaip ir pats sakai, jau antras rungtynės mūsų nubaudžia, taip kad nežinau, kodėl mūsų žaidėjai negali padaryti to pačio. Ar čia gali kažkokia būti problema tai, kad jo tas dydis toksai nėra atsvaro Žalgirio tokio didelio vyruko kaip jisai? Nežinau. Nemanau, kad su jo dydžiu yra labai daug tokių žaidėjų kitose komandose irgi.